Sveiki visi, šį kartą čitmuvė apie mums gerai žinoma naglioką. Dabar galvoju tikriausiai, blėt, nikui, aš jo nežinau, o iš tikrųjų žinot, nes tai yra mūsų jau apkalbėtas, apdainuotas, pažemintas ir išniekintas Noxus. Šį kartą pasigavo per CM, lošė su Steam, na, pirmą kartą ten lengvai įsisuko, mes ten jį paleidom, dabar baigėsi liūdniau, kadangi jį paviešinau Skype'ą, Steam'niką ir taip toliau. Nu, gana mal šūdą, tipo, pasižiūrim. Čia prasileidžia vieną biškį, bet pokui. Centrą, tipo, apie pistą žiūri, čia 4-4 lošia, tai kažkaip čia nesuprantu mūsų manių taktikos tos, bet čia, kur čia nėra prieš, žiūri, galvoja, blėt, vau, siena, taip, nu, kaip daunas, kur čia po biškį jau prieš žiūri, čia gauna granatų truputį, dar gauna, pabėga, atkreipi dėmesį, ten tas zik stylė visą centrą šliaužia, ne, nu, niekur, nieks jau absoliučiai nematė. Nu na, žiūrėjau, kur čia ten viršų fraginos iššaudė, blėt, o dabar iškart į priešą, tai kur, kas per asmenas gali tiek laukti priešų. Taigi jau čia pasigavai, kaip nežinau, kas vizdėt. Čia kitą pamato, kur čia šaudosi ten respė ir vis tiek žiūri ten centre, kažkoks ten slow tupi. Nu tai na, čia pabando dar nušaut, ten tai kitą šitas, nu čia galėjau, blėt, ziksį nušaudė, tai ryškiai suheilino. Nu, čia turbūt jau darys minus 4, kur važiaurus. Čia į kojas šauna asilas, nakui. O, maladės, kūro minus 4, dėk į YouTube'ą, blė. Čia per sagį truputį aimino vieką. Jisai centrą kūro visada žiūri, daunas jis gal. 4-4, blė, kam tą centrą žiūrėt pizė. Čia įsitaiso kaip boba virtuviai, blė. Čia kol išverdas riubą žiūri jau priešai visi pabėgė. Bėgam vytis, galvoja. Atkreipkit dėmesį, ją fuku buvo ir tyliai eina, ne? Kūro, jis mūsų skylas girdi tylą, taip išeina. Nu ten jau paskui išgirdo, kai bėgo, ir čia turbūt jau daugiau nieko nemus. O, ten jis kažką nušuolė, dar paskui dar kažką patarė šiek. Čia mato ABP, galvoja, blėt, nelyžiu, nu tikrai mane nušaus galvoja. Jau mato, kad čia ABP pabėgo. Čia pamato priešą. Nu šiaip tai nepamato, kurva, nes pasižiūrėkit, silėtinta ir be ABP. Čia turbūt jo draugai per ventrilą pasakyti. Jo, čia tie patys, kur ten absurdiškus komentarus rašo. Čia po biškį vėl priešų žiūri. Nepataiko. Užsimetė sagu. Na, užskilo į sagu nekliūtis. Kūro, ko čia ta muzika natilo, kas dar čia blėt bus dabar. Kūro gaidys kartmanas rūkdo įgarsinčiai mūją. Nu, čia turbūt jau viskas. Po šito mūjo turbūt vėl užpuls čigonų karių armiją, kurie vėl čia pis protą, kad jie buvo ir panašiai. Nu, bet kartais įdomu, žinokit, paskaityti ant tos absurdiškus komentarus, kūro nesaunės kažkokias rašo. Linkiu tau, nagliokas, kad trečio čitmūvę nebegautumo, o kitiem viso gero.